Taigi šiandien yra šeštadienis, balandžio 20 diena ir mes vykstame į Volčį Patok kaimą, kuris yra ant terasos kairiajame Kamniko Bystricos upės krante, Slovėnijos aukštutinės Karnijolos regione. Na ir mūsų tikslas yra bent trumpai apžiūrėti arboretumą. Na štai, ką tik atvykome į arboretumą. Šiandien, kadangi yra šeštadienis, tai išties gausu lankytojų. Na, reikia pasakyti, kad dabartiniu metu Volčį Patok yra geriausiai žinomas dėl būtent arboretumo. Tai yra didžiausio ir populiariausio botanikos sodo Slovėnijoje. Na, reikia pasakyti, kad Volčį Patok arboretumas paprastai veikia nuo kovo pradžios iki lapkričio pabaigos. Na ir šį arboretumą 1952 metais įkūrė Liublianos universitetas. It's not the best time because the tulip is finished. Pravartu taip pat paminėti, kad į rytus nuo kaimo ant Vilko kalno, slovėnų kalba tai būtų Volci Hryb, yra apaugę Volčį Patok pilies pamatai. Pirmą kartą rašytiniuose šaltiniuose pilis paminėta 1220 metais, tačiau 17 amžiuje ji jau buvo sugriuvusi. Na, dar kartą paminėkime, kad arboretumas visuomeniai buvo atidarytas 1952 metais. Na, iš pradžių jis priklausė 1865 metais Suvanų šeimos dvarui, kurį būtent 1952 metais perėmė Liublianos universitetas ir teisiškai paskelbė nacionalinės svarbos, kultūros ir gamtos paveldo vietovę. Reikia pasakyti, kad šis arboretumas yra lankomiausias Slovėnijos botanikos sodas, jis yra išties didelis, net 85 hektarų plotas. Čia priskaičiuojama beveik 5000 augančių medžių, taip pat daugiau negu 1000 įvairių rožių veislių, na ir net 2 milijonai tulpių. Taip kad iš tiesų verta aplankyti šį botanikos sodą. And during winter season, it's closed. It's closed. Yeah. I'm not sure because it's somewhere else. Yeah, you can buy the season ticket if you like, and then a lot of people come here. Just it's like a park. And they prepare different. and it's good for leisure time, obviously, and it's really good environment, nice environment. Yeah, it's peaceful here. It's the people. It's close to the Ljubljana. The people come here with the kids. They just run around. They prepare some exhibition like this too. Išties erdviame kraštovaizdžio parke su žvyruotais takais galima ilgai vaikščioti ir ramiai ilsėtis ramybėje ir žalumoje. Tulpės ir kitos gėlės, rododendrai, rožės ir vandens lelijos be abejo džiugina gėlių mylėtojus. Kaip jau minėjome, iš tiesų parkas yra didelio ploto, 85 hektarai, tai yra viešasis parkas ir jis yra netoli Liublianos. Na ir patekti yra tikrai nesunku. Išvažiavimas į arboretumą yra iš greitkelio Liubliana Mariboras ir tai nurodyta rodyklėse.
Dar kartą galima paminėti, kad balandis būtent tas mėnuo, kai parkas pasipuošia gėlėmis. Na ir pasivaikščiojimas po parką išties pasitinka su daugiau kaip 2 milijonais šimtų tulpių ir kitų svogūninių augalų veislių žiedų. Taip pat matome tam tikruose uždengtuose paviljonuose yra įvairios kompozicijos, taip pat tai yra iš tiesų puikia vieta apžiūrėjimui, na ir taip pat susipažinimui su įvairiais augalais. Na, išties dabar matome gausybę įvairiausių, nuostabiausių tulpių. Na ir taip pat reikia pasakyti, kad pavyzdžiui, birželis bus rožių mėnuo ir rožė būtent nusipelno ypatingo dėmesio. Ir šio arboretumo kolekcijoje yra daugiau kaip 1200 rožių veislių. Sezono metu parkas dirba kasdien nuo pirmadienio iki sekmadienio, nuo 8 valandos ryto iki sutemų. Taip pat dirbama ir švenčių dienomis, taip kad itin patogu parke lankytis. Na ir dar galima pasakyti tokią praktinę informaciją, kad prie įėjimo yra įrengta suvenyrų parduotuvė, iš tiesų gausus pasirinkimas įvairiausių suvenyrų. Taip pat sodo centre prekiaujama kokybiškais augalais bei sodininkystės įrankiais. Na ir čia būtent matome rožių kolekciją, iš tiesų yra puikiai. Aplinka yra prižiūrima, vejos taip pat prižiūrimos, taip pat naudojant ir išmaniuosius prietaisus. Nedideli upeliukai ir ežerai, kuriuose gyvena vandens augalai ir gyvūnai, žinoma, suteikia parkui ypatingos dinamikos. Arboretume taip pat yra specialiai pažymėti takai, kurie veda per naudingus energijos taškus. Na, o senojoje parko dalyje galima pailsėti vasaros kavinėje, taip pat čia yra didelė vaikų žaidimo aikštelė. Na, akivaizdu, kad arboretumą tikrai verta aplankyti visais metų laikais, nes jame reguliariai rengiamos sezoninės gėlių parodos. Žymiausia iš jų, kaip jau supratome, yra pavasarinė tulpių paroda, kuri vyksta balandžio mėnesį būtent šiuo metu. Na, o vėliau, gegužės mėnesį, vyksta rododendrų paroda, na ir seniausiams iš jų daugiau kaip 50 metų. O birželį jau minėjome, pražysta daugiau kaip 3000 rožių, iš viso 1000 skirtingų rūšių. Šiltnamiuose be abejo įrengtos kaktusų, orchidėjų ir tropinių drugelių parodos. Dar tokia praktinė informacija, kad yra galimos ekskursijos su gidu, tačiau reikia susitarti iš anksto, na, rekomenduojama likus ne mažiau kaip 14 dienų iki pageidaujamos ekskursijos datos. Ir žinoma, ekskursijos rengiamos slovėnų, anglų, vokiečių ir italų kalbomis. Na, kaip jau minėjome, arboretumas yra vienas svarbiausių architektūros paveldo sodų Slovėnijoje. 1999 metais jis paskelbtas nacionalinės svarbos kultūros paminklu. Na ir šis Slovėnijos sodų kultūros perlas išsidėstęs palei upelius ir pievas į pietus nuo miesto. Ir kaip jau minėjome, jame auga beveik 5000 medžių ir augalų rūšių. Na ir žinoma, jisai yra nuostabus visais metų laikais.
Na, kaip jau minėjome, parke yra didelė vaikų žaidimo aikštelė, tai yra išties vaikų rojus. Galima mėgautis batutų, čiuožyklomis, laipiojime senelėmis ir įvairiais kalneliais. Na, tai yra šeimoms draugiškas parkas iš tiesų. Na ir taip pat čia yra speciali natūralaus dydžio dinozaurų ir banginių paroda, kurią mes taip pat vėliau pamatysime. Jau buvome minėję, kad šis botanikos sodas buvo įsteigtas universiteto, Liublianos universiteto, tačiau dabartiniu metu jis yra nepriklausomas nuo universiteto. Tai yra lankomiausias botanikos sodas Slovėnijoje. Na, o pastaraisiais metais jis tapo gerai žinomas būtent dėl pavasarinių gėlių parodų. Ir tai yra vienintelis Slovėnijoje sumedėjusių augalų botanikos sodas. But you know, it's a lot of places to see, a lot of small spots. It's really beautifully arranged, and Yeah. as I see, beautifully maintained park, Yeah, it is. arboretum. Yeah, It's really really good to see and good to visit this place. And I hope that next time it will be more time. We will have more time and to explore this park in more details. yeah. As I said, we need one day At least. At least, yes. Na, taip pat reikia paminėti, kad 1965–1999 metais arboretumas buvo finansiškai nepriklausomas, todėl persiorientavo į gamybą ir paslaugas. Nuo 1990 metų jį prižiūri ir valdo Slovėnijos kultūros ministerija. 2003 metais įkurtas Volči Potok arboretumo institutas, kuris tvarko šį arboretumą, ir jis yra atsakingas už parkų ir sodų kultūros plėtrą visoje Slovėnijoje. Profesionalūs darbuotojai vertina ir plėtoja arboretumo kolekciją. I remember last time they have the dinosaurs. Sculpture of dinosaurs here. Pravartu taip pat paminėti, kad medžiai ir krūmai priklauso pagrindinėms Europos, Šiaurės Amerikos ir Azijos botaninėms rūšims, taip pat dekoratyviniais tikslais išvestoms veislėms. – 2003 ir 2004 metais internete buvo sukurtas interaktyvus herbariumas, na ir kolekciją sudaro atrinkti nevietiniai ir vietiniai sumedėję arboretumo augalai, taip kad galima taip pat apžiūrėti ir online. Triglav National Park, you know, it's not allowed to do anything there, to build something and so on. It's the big area around the highest mountain in Slovenia, in Slovenia, around Triglav, you know, it's really, I don't know, really very huge place. Yeah, I do understand that it's not only for exploitation, but also for protection, environment protection. Yeah, it's the national park, and the national park, it's, you know, always somehow. Netgi iš esmės miške tarp medžių matome aplink daugybę tulpių, įvairiaspalvių tulpių, įvairių veislių tulpių. Iš tiesų įspūdingas vaizdas.
pat galima paminėti, kad 1991 metais architekto Andrėjaus Kemero ir dizainerio Miljenko Likulo atnaujintoje parko galerijoje yra eksponuojama Janeso Boilkos gyvūnų statulų kolekcija. Pirmame aukšte yra salė skirta įvairiems priėmimams, taip pat vestuvių ceremonijoms. Taip pat apžiūrint parką matome, kad yra įrengti įvairūs įspūdingi alpinariumai, jų iš tiesų taip pat yra gausu. Ir be abejo, kad yra malonu apžiūrėti ir pasivaikščioti. Pagaliau pasiekėme parko dalį, kurioje yra dinozaurai ir banginiai. Iš tiesų, arboretume eksponuojama 13 dinozaurų ir 10 banginių. Einame pažiūrėti dinozaurų, apžiūrėti dinozaurų. Čia yra nemažai dinozaurų. Žinoma, tai instaliacijos, tačiau bet kuriuo atveju yra labai įdomu pasižiūrėti. Tikrai įspūdinga, nes instaliacijos yra daugiau ir mažiau natūralaus dydžio ir tikrai įdomu. Nors dinozaurai skleidžia garsus ir gali judinti galvas bei uodegas, o banginiai yra iki 25 metrų ilgio, tačiau jie nėra tikri, nebent turime lakią vaizduotę. Ir šios įdomios būtybės, aišku, pirmiausia yra skirtos vaikams, bet be abejo yra itin įdomios ir suaugusiesiems. Žinoma, ši dinozaurų paroda šiame botanikos parke Polčiai Patok Slovėnijoje neabejotinai traukia mažus ir didelius ir galima įsivaizduoti, kaip viskas atrodė prieš milijonus metų. Kaip jau minėjome, parke taip pat yra 10 banginių instaliacijų, galima taip pat apžiūrėti ir be abejo įsivaizduoti jų iš tiesų realųjį dydį. Ir pabaigai reikia pasakyti, kad vos už 5 km nuo arboretumo yra itin gražus Kamniko miestelis. Tai yra vienas seniausių Slovėnijos miestų. O arboretumo kaiminystė yra puikus derinys, kuris leidžia sujungti gamtą ir istoriją.